antrą kartą tapot nugalėtoju turnyro iš eilės. Ar sunku buvo apginti titulą, sunkiau ar laimėt pirmą kartą? Nežinau, man rodos visi vienodai, tas pats yra. Tiesiog reikia susitvarkyti su juduliu. Nes tarp savų sirgalių, kaip sakant, palaikymas didelis buvo. Ką planavau, tą įvykdžiau. Visi turbūt tikėjosi kažkokių rekordų namie mėtėt, bet užteko tokio kuklesnio rezultato, ar ne? Nu, prieš varžybas apšilimo mėčių gerai jaučiausi. Netgi mintelė gal buvo kažką tokio didesnį ten įmesti, bet nepavyko. Tai rekordo nepavyko pasivyti, bandėt vaikytis, ar ne? Ne, nebandžiau, tiesiog tokią mintelę turėjau, o gavosi, svarbu, gerai baigėsi. O kaip vertinat visą turnyrą, ar aukštas lygis buvo šiame metu? Ta prasme, žvaigždžių snaiperių. Kiekvienais metais yra gerų snaiperių, gerų pasitikų. Tai nežinosiu čia. Kaip pačiam patiko žvaigždžių rungtynės? Nu, žvaigždžių rungtynės kaip visuomet yra toks atsipalaidavimas, žaidėjų susirinkimas. Toks draugiškas, kaip sakau, pažaidimas. Gerai, emocijos geras, patenkinti, bedraumą visi gerai. Vakarai bandė laimėti ar padaryti savo žiūrovams? A, nežinau, iš pradžių bandėm atsipalaidavę šau, o paskui gal ir pripergalėm. Kaip atrodo, pavyko žiūrovams gerą reginį padaryti? Manau, kad taip.